Sveiki visi, turime ketvirtadienį, 4 valandą po piet ir 264, 260 kartą susitinkame kartu. Liepos 17 diena, kalbėsime apie finansus, apie tai, kas įvyko per paskutinę savaitę. Tai rinkos iš ties yra pakankamai ramios. Viksas yra ties 17 punktų ir čia kažkokiu tai stebuklų nėra. Indeksai yra ties aukštumose. Ir ko gero, kad toliau vyksta pokalbiai apie tai, kaip Trumpas dar kokius sprendimus priims. Tai daug kas jau stebino, sakyčiau, stebina dar šiandien dienai. Tai toliau yra kalbama apie tarifus, apie 10, 15, 50, 100% tarifus, kuriuos jisai paskelbs ir čia ribos kažkokios tai nėra. Dabar, kas per praėjusią savaitę įvyko, tai tikrai atkreipčiau dėmesį į vieną dalyką. Tai yra labai tikėjosi visi pirmadienį Trumpo kalbos apie Rusiją. Jinai buvo pranešimas apie tai, kad 50 dienų iki taikos pasiekimo, apie tai, kad Ukrainai bus suteikti ginklai. Kas buvo labai svarbu ir kas turbūt žiniasklaidoje nebuvo paminėta, tai yra, sakyčiau, kad vis tik tai svarbiausias momentas buvo, kad vis tik tai sankcijos nebuvo priimtos Rusijai. Ir naftos kaina labai stipriai kilo iki pirmadienio. Po pirmadienio jos leidosi žemyn, vėliau matysite grafiką ir jos vėl nukrito. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad stabilumas yra išlaikytas. Jeigu finansiškai žiūrint, tai labai ok ir labai gerai. Jeigu žiūrint iš Lietuvos pusės, iš mūsų pusės, galbūt norėjusi, kad tos sankcijos būtų įvestos. Tai yra visgi kas perka rusišką naftą, kas ją perdirba, tai visų pirma, čia turbūt Indija ir Kinija. Sankcijos grėstų ir tas eksportas sustotų. Tai yra finansavimas karo sustotų. Tas neįvyko, lauksime 50 dienų, praktiškai pusantro mėnesio. Nežinau, ar tai sutampa, bet tai bus iki rugsėjo mėnesio. Ir būtent rugsėjai bus priimami sprendimai. Tai mes matėme sprendimus su Iranu. Su Iranu buvo sprendimai labai drastiški. Kas liečia Rusiją, nežinau, ar tie sprendimai bus priimti. Kas liečia muitus, Europa labai bangavo per praėjusią savaitę. Tai yra, kad bus priimti muitai bus 10, 20, 50% ir taip toliau. Vėl nežino, kokie jie bus, kas liečia Europą. Tai aš kažkaip tai galvoju, kad finansų rinkos šiandien dienai praktiškai nereaguoja į tą situaciją, kurią mes turime. Na, nepaisant to, iškirpau Bloombergo vedamosius straipsnius Bloomberg'e, vėl diskusijos apie muitus ir panašius dalykus. Euro dolerio kursas išlieka stabilus. Sakyčiau, šiek tiek krito euras dolerio atžvilgiu, bet tai nuo praktiškai pokytis vienu centu. Kas liečia naftą, naftos kaina, kaip ir minėjau, krito būtent visų pirma po pirmadienio. Tai yra, kad nebuvo įvestos sankcijos Rusijai šalims, kurios perdirba rusišką naftą. Dujos išlieka stabilios, čia yra gera žinia visiems gyventojams ir, sakykime, investuotojams, nes elektros energijos kainos taip pat turėtų būti pakankamai stabilios, nepaisant to, kokią turime ganėtinai stiprią vasarą visoje Europoje, išskyrus Lietuvą, kaip būtų gaila. Tai karštis yra nežmoniškas, energijos sąnaudos yra labai didelės šaldymui, bet to mes neturime. Na ir S&P 500, mūsų indeksas išlieka stabilus, pagrindinės investicijos išlieka stabilios, grąžos kažkokie dideli pokyčiai nebuvo. Tai šią savaitę tikrai, taip galima sakyti, kad per savaitę, per 7 dienas apart Trumpo viražų vėl apie muitus, kažkokių didelių pokyčių nebuvo. Vario kaina stabilizavosi, aukso kaina apskritai išlieka stabili per paskutinius turbūt 3 mėnesius.
Na ir mūsų fondai. Tai kas liečia fondus, tai fondų gražos yra gražios obligacijų kryptyje, 4-5 procentai, labai, labai švari, graži graža. Vidutinės rizikos fondai vis dar laižosi, kaip sakau, tokius nuostolius iš akcijų rinkos, kurios buvo prieš kelias mėnesius. Na ir akcijų fondai, patys rizikingiausi fondai, čia mes matome tikrai neblogas gražas. JAV fondas taip pat grįžta prie nulio dėl palyginamosios bazės, apie ką kalbėjom praėjusią savaitę. Ir kas liečia Europos fondus, tai 20+%, manau, kad tai yra puikus rezultatas. Sekančią savaitę, Liepos 24 dieną, susitiksime 16 val. 261 kartą ir iki susimatymo.